Valdas Rakutis, labas. Sveikas gyvas. Šiandien mes sutarėm pašnekėti apie vidurio Lietuvą vadinamai ir pradėsim nuo labiausiai su šituo valstybiniu kabutėse dariniu besisociuojančių asmenių Želigovskiu. Nuo jo pradėsim, ne? Lucianas Želigovskis, generolas. Litvinai, paradoksaliai, nu jie nebūtų litvinai, aišku, jie laiko jį Baltarusiu. Nu ir ką tu apie tai? Na, iš tikrųjų, žmogus gimęs Ašmenoj. Tai jeigu žiūrėti teritoriškai, nu tai kaip ir dabartinės Baltarusijos teritorija, nelabai toli nuo Lietuvos sienos. Jeigu dar žiūrėt kitaip, tai LDK teritorija? Jo, tai čia su tuo viskas tvarkoji. Šiaip Lucianas Želigovskis, jisai dar vaikas būdamas buvo atiduotas į karo mokyklą Rygoj. Kitaip sakant, žmogus didžia savo gyvenimo dalį. Rusijos imperijos karininkas dalyvavęs. Kiek čia man kolegos iš Suvalko muziejaus sakė, turėjo bjaurų būdą, pastovi ginčydavosi. Ir jo už tą karjerą, tokia tai pašoka, tai nusileidžia, bet nelabai buvo populiarus žmogus, reiškia, dėl savo tokio, sakykime, tokio keisto būdo. Kita vertus, gal kitokio būdo žmogus nebūtų ėmęsis tokio uždavinio. Bet čia tu kalbi ne kaip lietuvis, kuris nori apjuodinti Lenką, tu kalbi kaip Seinų muziejaus, tau sakė žmonės Lenkai, ne? Jo, kaip apie būdą kalbėjo, reiškia, žmogaus. Tai žmogus yra su būdu. Tai. Gerai. Kitas dalykas, tikrai Lucianas Želigovskis nėra ta žmogus, kuris visą tai sugalvojo. Tai yra žmogus, kuriam buvo pavestas uždavinys ir kurį jisai, sakykime, geriau ar mažiau atliko. Geriau arba blogiau. Tai čia pagrindinis žmogus yra tikrai Juzefas Pilsudskis. Čia yra didysis architektas, tai yra Lenkam yra didysis Lenkas. Taip. Ir tuo pačiu yra turbūt jiems idealiausias lietuvis, koks galėtų būti. Ir ne vėl tai Liublinė, reiškiasi, toj Lietuvos ar Lietuvių aikštėje, reiškiasi, stovi paminklas būtent Želigovskiui. Nu, toks tipiškas lietuvis, teikiamas Lenko akimis lietuvis. Tai šis žmogus iš tikrųjų vertas rimtų studijų ir Lietuvoje tam tikrai skiriamas dėmesys. Buvo didelis žmogus, kaip bebūtų. Jo, ir jo ta gyvenimo karjera, reiškia, iš tikrųjų yra fantastiška. Tai yra žmogus, kuris buvo socialistas. Ja. Jo, Lenkų socialistų partijos vienas iš svarbiausių veikėjų Lietuvoje konkrečiai tikrai pats svarbiausias. Ir žmogus pasižymėjęs tokiom fantastiškų polėkių, sakyčiau, drąsa nepaprasta ir nu, jam priklauso tokie genialūs dalykai, kaip ten prasidėjus rusų-japonų karui pasiūlyti Japonijos, reiškia, vyriausybei bendradarbiaujant su Lenkais užpulti Rusiją. Nu, tai čia toks, reiškia, jie tai rimtai nepažiūrėjo, bet pats faktas, kad jisai tokių galėjo projektų imti. Bet...